Simonai, esu be galo laiminga, kad atėjai į mano gyvenimą. Kad mūsų keliai prieš tos 2,5 metų kažkokiu magišku būdu susikirto. Nežinau net, ar dėkoti likimui, ar lemtingam atsitiktinumui, ar vis dėlto COVIDui ir šiuolaikiniams technologijoms. Bet tiesa ta, kad labiausiai turime dėkoti vienas kitam. Jog abu buvome pasiruošę susitikti. Perėję mums skirtas patirtis ir pamokas, išmokę džiaugtis gyvenimu, pažinę save ir gerai žinodami, kokį santykį ir jausmą norime kurti. Todėl ačiū tau, Simonai, kad pakvietei mane į tą pirmąjį pasimatymą pačiu tinkamiausiu laiku, kad savo švelnumu ir kantrybę atvėrei mano širdį. Laura, galvodamas apie tai, kaip mes atsidūrėme šiandien ir čia, aš grįžtu mintimis į mūsų pirmąjį pasimatymą. Tuomet mums susitikus prie užupio Angelo, įėjus į šalia esančią kavinę ir sustojus vienas šalia kito, man staiga kilo mintis. Mes puikiai kartu atrodytume prie altoriaus. Aš pradėjau galvoje plėtoti visą vaizdinį, kaip tai atrodytų. Jau įsivaizdavau tave su suknele. Tik gan greitai turėjau pats save nutraukti ir pasakyti savo, tai yra šiek tiek per skubu. Išsirinkus jau kavą ir mums pradėjus šnekėti ir pažindintis, po truputį pradėjau jausti, jog mano galvoje susikurta vestuvinė scena nebuvo atsitiktinumas. Ačiū už tai, kad supranti mane iš pusės žodžio ar net emocijos ir kartais tiki manimi labiau nei aš pati. Su tavimi jaučiuosi pakylėta ir be galo mylima. Ačiū tau už tai. Labai tave myliu ir nekantrauju patirti visus džiaugsmus, kurie mūsų dar laukia. Nuo to momento kiekvieną dieną mes artėjome ir aš vis labiau supratau, kokia tu meili, atvira, nuoširdi, rūpestinga ir neįtikėtinai graži. Aš jaučiau, kaip mes tampame geriausią komandą pasaulyje, kaip branginame ir puoselėjame mūsų santykį ir kaip kiekvieną dieną pamilstame vienas kitą iš naujo. Mūsų pirmojo pasimatymo vestuvinis paveikslas pildėsi ir šiandien mūsų laimingiausią gyvenimo dieną jis tapo realybė. Ir Laura, tu net neįsivaizduoji, kaip aš laukiu visų kitų ateinančių tarytum ranka pasiekiamų etapų. Aš pažadu, kad labai stengsiuosi būti geriausias vyras, koks tik galiu. Ačiū tau ir myliu tave.
Nuostabiai atrodai.